ko būtent atvykot palaikyti čia? Kas čia per mitingas yra? Mokytojų. Faktas. Ta prasme, vėlgi, mano mama yra buvusi mokytoja, tai aš turiu ypatingą vietą širdį šiai profesijai. Bet tikiu, kad bet kokiai valstybei švietimas yra pamatas, ar ne, čia nieko labai turbūt nepasakiau, tai mokytojai. Jie turėtų būti prestižinę profesiją. Norėčiau pasitraukti, ko jūs čia atvykę esate ir kas čia jūs sukvietė būtent? Na, manęs tai niekas nekvietė, aš ir pati atėjau, todėl kad problemos tos, kurios yra ir reikalavimai, kurios kelia profesinės sąjungos, na, man yra puikiai žinomas turbūt dar birželio mėnesį, kada buvo priimta vadinamoji mokesčių reforma. Tai aš ir keletas mano kolegų buvo tie žmonės, kurie sakė, kad rudenį mes visi susitiksim kažkokiuose nemaloniuose renginiuose. Todėl, kad rudenį pasirodys, kad karalius yra nuogas ir daugybės problemų labai svarbu spręsti, mes tiesiog būsim finansiškai nepajėgus. Aš dėl to kišeniai nešiuojus visą sąrašą ten tų visų uabų. Aha, labai įdomu. Bet jie ne visi ir dar čia, žinok, čia daug taškis jau vyrva, matot, čia jau daug taškis toj vietoj. Jie visi yra išvardinti, jų labai daug tų įsteigėlių, kurios priklauso ŠMM. Ir mes tada visai nebesuprantam, iš tikrųjų, kam jų tiek daug, jeigu mes provincijoje bent jau. Mes jokio poveikio nejaučiam, tik neigiamą poveikį. Mas savo mokykloje jūs turite subūrę profsąjungą, bendruomenę kažkokią? Deja, ne. Ir tą mes dabar kaip tik vat, praeitą savaitę diskutavom. Yra be galo daug norinčių mokytojų susiburti į tą profsąjungą ir mes jau kitą savaitę tą darom. Gaunatės įstaigos buhalteriją ir ar gaunatės tokius duomenis iš vadovo? Iš buhalterijos mes duomenys gaunam tik tai kiekvienas mokytas apie savo apie atlyginimą. Savo. Taip, bendro apie bendro tokio ne. Metu švietimo komiteto pirmininkui jau viešai sakiau, kad jei būčiau švietimo ministras, neprašyčiau nei cento iš biudžeto, kad pačioje švietimo sistemoje yra pakankamai lėšų, kad mokytojas galėtų gauti oro atlyginimą ir būtų užtikrintas tinkamas ugdymo procesas. Švietimo ministerija yra aplipę virš 150 jos pavaldume esančių erkių, kurios kasmet suvalgo po 200 milijonų. Kodėl būtent šitą mitingą palaikote? Nes prieš tai buvo labai gražių irgi mitingo apie miškus su tėvais, irgi ten, kur problemos dėl vaikų vadinamo atiminėjimo. Kodėl būtent šitas mitingas ir prieš šitą valdžią jūs pasirinkote savo poziciją šitą palaikyti? Mano pozicija yra, su pirma, dėl mokytojų. Tai kiekvienas renkasi tai, kas jiems labiausiai skauda. Aš nesu tikrai etatinis tas, žinot, kaip sakoma, protestų ir mitingo organizatorius, kuris dėl visko protestuoja. Tai aš renkuosi tas temas, kurios man pačios yra skaudžiausios. Ir galbūt šita mintis kilo penktadienį po mokytojų mitingo, kur aš pamačiau, kad na, trūksta žmonių. Ten buvo gal 700-800 žmonių ir aš galvoju, kad valdžia turbūt nesureaguos. Tai ir galbūt galima pavadinti suvienyti daugiau profesinės sąjungos, kurios galėtų suorganizuoti didesnį penktadienį. Tai va toks mano pasakymas. O kokios mes tada valdžios norėtumėm tikėtis apskritai? Ar tie senieji, kad grįžtų, ar vėl nauji kadrai, ar galima tartis su šitais? Nu, vat, kaip turėtų tas mes kaip mokytojai galim pasakyti, kad nebūtina vat, pasakyti, atėjo mokinys, kuris neišmokęs pamokas. Mes nesakom, kad jį reikia išmesti iš mokyklos. Jis gali būti mokykloje, bet tos pamokos, kurios gavo, turi būti ne tik šitai ir ateinančiam vyriausybė. Ir dar vienas paskutinis. Viena mokytoja, kurią kalbinau šitame mitinge, sakė, kad jie mokykloje neturi savo mini profsąjungos ir visiškai nesidomi, kas vyksta taip mokyklos ūkio viduje. Kaip galit pakomentuoti šitą atvejį ir ką galėtumėt tokiems mokytojams pasakyti nesusibūrusiems į profsąjungą? Daug yra, sakykime, mokytojų abejingų. Tai iš tikrųjų abejingumas yra pati žalingiausia valstybės įdata, kuri jeigu jie toliau liks abejingi ir nesidomės, kas kur vyksta, tai tada pokytis ir neįvyks tose mokyklose. Ačiū Jums labai. Tai va, baigėsi mitingas. Visai šaunus buvo jisai, taikus, kiek išklausiau mokytojų, tai nu, visi jie supranta, kad ne dabartinė vyriausybė čia tų šunybių yra prikrietusi, tiek, kad tik dabartinė vyriausybė nieko nesėmė spręsti, kas buvo realiai palikta po prieš tai buvusių valdžių. Nu, labai džiaugiuosi, kad visuomenė susivienijo pagalba mokytojams. Ir tikiuosi, kad daugiau tokių bus mitingų, jie bus konstruktyvus ir atneš mūsų visuomeniai naudą, apčiopiamą naudą. Tiek, dėkui, iki kito karto.